sutiksite, kad turėti orų prognozę po ranka labai pravartu, ypač kai orai tokie permainingi. Daugelį populiarių orų prognozių portalų galite pasiekti ir telefonu, pavyzdžiui, www.orealis.lt, www.meteo.lt. Įvairių su orais susijusių naudingų nuorodų rasite ir vap.teledu.lt. Jei orus norite sužinoti dar paprasčiau, tai yra kas kartą neatidarinėdami naršyklės lango, įsidėkite specialią programą, pavyzdžiui, snaptu.com. Įsidėgę ją ir nusistatę pagal savo buvimo vietą, tarkime Vilniaus miestą, orų prognozes galėsite peržvelgti vos keleto klavišų paspaudimu. Tele 2. Ką mokėti daugiau?